Sveiki, šiandienos tema – didžiosios schizmos priežastys. 1054 metais Romos bažnyčios kardinolas Humbertas Konstantinopolio mieste dieviškosios išminties Hagia Sofija katedroje ant altoriaus paliko laišką patriarchui Mykolui Kerularijui, kuriame paskelbė, kad šis patriarchas kartu su visais savo sekėjais yra atskiriamas nuo visuotinės bažnyčios. Į tai atsakydamas, Mykolas Kerularijus lygiai taip pat paskelbė Humbertą atskirtų nuo bažnyčios ir taip įvyko krikščionybės skilimas į dvi didžiausias jos atšakas – į katalikybę ir stačiatikybę arba Romos katalikų bažnyčią ir ortodoksų bažnyčią. Konstantinopolis, Rytų Europa, slavai palaikė Bizantijos pusę, vakarų bažnyčios, tiesa išskyrus keltus, bet tai atskira istorija, palaikė popiežių. Europa pasidalino. Ir kaip suprasti, kodėl įvyko šis pasidalijimas? Kad suprastume jo priežastis, turime nusikelti į 4-ąjį amžių. 330 metais imperatorius Konstantinas Romos imperijos rytuose įkūrė naują sostinę, kurią pavadino Naująją Romą, bet žmonės ją pradeda vadinti tiesiog Konstantinopoliu, Konstantino miestu. Imperija buvo padalinta į dvi dalis, todėl buvo labai patogu turėti ir dvi sostinės. Seną Romą, kuri anksčiau buvo visos imperijos sostinė, kad valdyti vakarų sritį, ir Rytų Romą, Naująją Romą, kad valdyti Rytų sritį. Nors ir Konstantinas trumpam buvo šalį suvienijęs. Nuo jo sostinė buvo patogesnė ir dėl to, kad tuo metu vakarai jau kentėjo gausus kitataučių, tai vadinam barbarų antpolis. Kultūra vakaruose buvo nusmukus ir faktiškai imperijos gyvenimas vyrė rytuose. Konstantinas taip pat Rytų Romai priklausančiam Nikėjos mieste sušaukė pirmąjį iš 7 taip vadinamų visuotinių susirinkimų. Katalikai jos pripažįsta vykus ir vėliau, bet ortodoksai pripažįsta tik 7 visuotinius susirinkimus. Pirmasis Nikėjos visuotinis susirinkimas vyko 325 metais. Susirinkę visos bažnyčios vyskupai arba jų atstovai apibrėžinėjo bažnyčios tikėjimą. Bažnyčia iki Konstantino laikų persekiota ir gyvavusi pogrindyje, Konstantino laikais buvo legalizuota, krikščionis galėjo laisvai išpažinti savo tikėjimą, bet ji buvo suskaldyta tikėjimo skirtumu. Kai kurie žmonės netikėjo, kad Kristus tikrai buvo Dievas. Ir šiuolaikiškai kalbant, reikėjo oficialios bažnyčios pozicijos šiuo ir kitų svarbiais klausimais. Kad nutrauktų krikščionių tarpusavio ginčus, imperatorius Konstantinas priima sprendimą visus vyskupus sukviesti į Nikėją, kad jie pasitarę, šaukdamiesi šventosios dvasios, apibrėžtų bažnyčios tikėjimą. Bažnyčia šį šaukimą priėmė, nes jau nuo apaštalų laikų, apaštalų darbų knygoje matome, kad buvo įprasta tikėjimo klausimus, nesutarimus spręsti bažnyčios susirinkimais, aukščiausiai bažnyčios valdžiai tarpusavyje tariantis kartu su malda Dievui. Visi 7 visuotiniai susirinkimai, kuriuos pripažįsta ortodoksai, pirmas 325 metų, paskutinysis 787 metų, visi jie vyko Rytų imperijoje ir visus juos sušaukė Romos imperatorius. Antrasis iš susirinkimų vyko jau Konstantinopolyje. Konstantinopolyje iš viso vyko 3 iš 7 visuotinių susirinkimų, Nikėjoje vyko 2,
kitose miestuose vyko po vieną susirinkimą. Taigi matome, kad Konstantinopolio miestas sostinė iškart išsiskiria tuo, kad joje vyko daugiausiai visuotinių susirinkimų. Antrasis Konstantinopolio visuotinis susirinkimas, vykęs 381 metais, ypatingas tuo, kad bažnyčios tėvai jame patvirtino Nikėjos susirinkime pradėtą formuoti tikėjimo išpažinimą, tai vadinamą tikėjimo simbolį. Pažodžiui išverstas jis skamba taip: Tikiu vieną Dievą Tėvą visagalį, dangaus ir žemės, visa kas regima ir neregima kūrėją. Ir vieną viešpatį Jėzų Kristų, viengimį Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusį iš Tėvo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusį nesukurtą, vienesnį su Tėvu, per jį visa yra sukurta. Dėl mūsų žmonių ir dėl mūsų išganimo nužengusi iš dangaus ir įsikūnijusi iš šventosios dvasios ir mergelės Marijos ir tapusi žmogumi, valdant Poncijui Pilotui, dėl mūsų nukryžiuota, kentėjusi ir palaidota, kaip skelbia raštai, trečiąją dieną prisikėlusi iš mirusiųjų, įžengusi į dangų ir sėdinti Tėvo dešinėje, ir vėl garbėje ateinanti gyvųjų ir mirusiųjų teisti, jo karalystė neturės pabaigos. Ir šventąją dvasią viešpatį gaivintoją kylančią iš tėvo, garbinamą ir šlovinamą su tėvu ir sūnumi kalbėjusią per pranašus. Į vieną šventą visuotinę ir apaštališką bažnyčią išpažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti, laukiu mirusiųjų prisikėlimą ir būsimojo gyvenimo amžinybėje. Amen. Dar vienas svarbus sprendimas priimtas šiame susirinkime - kanonų teisės sprendimas, kad pagal vieną iš kanonų Konstantinopolio miestas paskelbiamas antrų pagal garbę po senosios Romos. Sakoma, kad jei senoji Roma turėjo garbingiausią bažnyčioje vyskupą, jam tik šiek tiek pagal garbę nusileidžia naujojo miesto, naujos sostinės Konstantinopolio vyskupas, nes Konstantinopolis yra naujoji Roma. Romos bažnyčia nebuvo faktiniu krikščionių bažnyčios centru. Iki 4 amžiaus egzistavo daug apaštališkųjų sostų, egzistuoja ir šiandien daug krikščionybės centrų, o Roma buvo tik vienas iš jų. Pavyzdžiui, Egipte egzistavo Aleksandrijos apaštališkas sostas, įkurtas apaštalo Morkaus, su vyskupu Aleksandrijos mieste, kuris vadinosi Aleksandrijos patriarchų popiežiumi. Popiežiaus titulas tik vėliau buvo suteiktas Romos vyskupui, o pirmiausiai jis buvo taikomas ir tebėra taikomas Aleksandrijos patriarchui, vyriausiam šios srities vyskupui. Kitas patriarchas buvo Antiochijoje, pirmajame mieste, kuriame žmonės iš viso buvo pradėti vadinti krikščionimis, apie tai liudija apaštalų darbų knyga. Antiochijos sostas buvo įkurtas apaštalo Petro. Taigi, Antiochijos patriarchu buvo vadinamas Antiochijos miesto vyskupas apaštalo Petro įpėdinis. Dar vienas svarbus centras buvo Jeruzalė. Jeruzalės bažnyčia buvo įkurta paties Jėzaus, pirmoji jos vadovo buvo apaštalas Jokūbas, vadinamas viešpatis broliu, ir jos vyskupas taip pat buvo vadinamas patriarchu. Na ir ketvirtoji svarbi bažnyčia buvo Romos bažnyčia, kurios kūrėjai buvo apaštalai Petras ir Paulius, ir ji turėjo taip pat savo vyskupą. Neturinčios apaštališkų sostų, bet taip pat savarankiškos bažnyčios buvo Kipre, Efeze ir kitose Mažosios Azijos miestuose. O kas atsitiko po 4 amžiaus? Rytų Romos imperija sukuriama nauja sostinė Konstantinopolis, kurioje yra Konstantinopolio imperatorius, save vadinantis Romos imperatoriumi. Ten yra Konstantinopolio vyskupas, kuris dėl to, kad tai yra sostinė, laikomas labai garbingu vyskupu. Rytų imperijoje taip pat yra beveik visi senieji patriarchatai, juk ir Antiochijos, ir Aleksandrijos, ir Jeruzalės bažnyčios visos yra rytuose. Netgi jeigu atsiverstumėm apreiškimą Jonui, kur yra angelų laiškai Smirnos bažnyčiai, Pergamo bažnyčiai, kitoms bažnyčioms, visos tos bažnyčios yra rytuose.
O vakaruose lieka tik viena Romos bažnyčia, vienas apaštališkas sostas, vienas galios centras. Natūraliai rytuose daugelis bažnyčios klausimų sprendžiama per centrą, per Konstantinopolio patriarchą, kurio sostas, griežtai kalbant, net nėra apaštališkasis, nes miestas buvo pastatytas gerokai vėliau po apaštalų misijos. O svarbiausi bažnyčios klausimai, kaip jau kalbėjome, buvo sprendžiami bažnyčios susirinkimuose, kurių viso buvo 7 ir visi buvo šaukiami Konstantinopolio patriarcho. Kaip žinome iš istorijos pamokų, netrukus vakarų Romą užplūdo migruojantys barbarai, gotai, lombardai, kitos karingos gentys ir taip vadinama vakarų Romos imperija žlugo. Vakarų istoriografija, pradedant nuo Renesanso laikų, buvo įprasta aiškinti, kad taip žlugo ir visa Romos imperija, nes rytuose išlikusi imperija nebuvo laikoma senosios Romos tradicijų tęsėja. Iš tiesų, Rytų imperija visada taip save ir vadino - Romos imperija, ramiai iki Vasilyje. Savo imperatorių vietiniai gyventojai vadino Romos imperatoriumi, o save, net ir kalbėdami graikiškai, jie vadino romėjai, tai yra romėnais. Nors pagrindinė kalba buvo graikų, dar net ir Justiniano laikais, 6 amžiuje, įstatymai buvo leidžiami lotyniškai, vėliau, žinoma, perėta prie graikų kalbos, bet iki pat 15 amžiaus 1453 metų, iki pat šios imperijos žlugimo, save gyventojai laikė romėnais. Šiame žemėlapyje matote žaliai pažymėtas trumpai Justiniano atkariautas sritis. Justinianas bandė atkurti senąją Romos imperiją, bet iš esmės po 6 amžiaus Rytų Romos imperija, dar vadinama Bizantijos imperija, sugalvotų vakaruose pavadinimu, kad nereikėtų vartoti žodžio Romos imperija, raudonai pažymėtose srityse. Ir štai 800 metais vakaruose įvyksta tam tikras perversmas. Popiežius vainikuoja Karolį Didįjį Romos imperatoriumi. Natūraliai kyla klausimas, jeigu imperatorius vienas yra Konstantinopolyje, kuris vadina save Romos imperatoriumi, o kitas vakaruose Romoje, tai kuris iš jų yra tikrasis Romos imperatorius? Prasideda imperijų politinė konkurencija. Karolis Didysis bandė atkurti Romos imperiją vakaruose ne tik politiškai, bet ir kultūriškai. Prasideda taip vadinamas karolingų renesansas. Skatinama raštija, mokslas, kviečiami krikščionių vienuoliai, labiausiai išsilavinę tuo metu žmonės, kad mokytų valstybės vyrus, globojami menai. Politinėje terpėje iškyla du argumentai pasakyti, kad Karolis Didysis yra tikrasis Konstantino Didžiojo Romos imperijos, krikščioniškosios imperijos įpėdinis, krikščioniškosios valstybės reikalo tiesėjas ir krikščionių tikėjimo sergėtojas. Tai pirmasis argumentas buvo viduramžių klastotė Donacija Konstantini, toks dokumentas. O antrasis argumentas - neva rytuose yra iškraipytas bažnyčios tikėjimas. Taip vadinamas prasideda ginčas dėl filioque. Pradėkime nuo Donacija Konstantini. Donacija Konstantini, tai jau Renesanso laikais buvo įrodyta, kad tai buvo klastotė. Tai buvo toks tariamas dokumentas Konstantino Didžiojo imperatoriaus, kuriuo jis perleido vakarų Romos imperijos valdžią, vakarų Romos imperatoriaus vainiką Romos popiežiui. Ir remdamasis tuo dokumentu, Romos popiežius teigia, kad turi teisę teikti valdžią pasaulietiniam Romos imperatoriui, nes jis yra aukščiausia Romos imperijos valdžia - popiežius.
Antroji problema, kurią iškėlė vakarų apologetai, buvo tikėjimo išpažinimo skirtumas. Aš jums skaičiau ir rodžiau pažodinį tikėjimo išpažinimo vertimą į lietuvių kalbą, kuris, jeigu esate pratę prie katalikiškos versijos, gerokai skiriasi dėl vertimo ypatumų. Pavyzdžiui, pažodinėme vertime skaitome visą galį dangaus ir žemės, visą kas regima ir neregima kūrėja. Katalikiškame vertime parašyta dangaus ir žemės regimosios ir neregimosios visatos kūrėja. Tas žodis visata, jis jau yra tam tikra vertėjo interpretacija. Graikiškame tekste čia sakoma Pytin uranų kiehys, reiškia žemės ir dangaus kūrėja, oratonte vandon ke aoraton. Daugiskaitoje galėtume tuomėm sakyti visų regimų ir neregimų, suprask dalykų. Čia įterptas žodis visą tą, kad būtų aiškiau. Vėliau susidurėm su tam tikrom parafrazėm. Pavyzdžiui, vietoj Sarkothenda ekpnevmatos ahijuke marijas tis parthenuke antropysanda, kas skambėtų lietuviškai, įsikūnijusi iš šventosios dvasios ir mergelės Marijos ir tapusi žmogumi, lietuviškas vertimas perfrazoje į šventosios dvasios veikimu prieėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Na ir panašių tokių parafrazių galime rasti daug lietuviškam vertime, kurių nerastumėm, tarkim, angliškam ar bet kuriam kitam didesnės valstybės vertime, nes čia jau būtų arčiau pažodinio teksto. Bet vienintelis realus skirtumas, lyginant pažodinį ir tokį, sakykime, literatūrinį tikėjimo išpažinimo vertimą, yra tai, kad katalikiškam vertime parašyta tikiu į šventąją dvasią viešpatį gyvintoje, kylančią iš tėvo ir sūnaus. Pažodiniam tikėjimo išpažinime pasakyta ir šventąją dvasią viešpatį gyvintoje kylančią iš tėvo. Nėra ir sūnaus. Klausimas kodėl? Pirmiausia atsakymas tai todėl, kad graikiškam tekste, kuris buvo priimtas 381 metais bažnyčios tėvų Konstantinopolio mieste, yra parašyta tiesiog ek tu patros ek paravomenon, kas reiškia kylančia iš tėvo. Nepasakyta, kad šventoji dvasia kyla iš sūnaus. Tuo tarpu lotyniškam tekste, tai pačiai vietom rastumėm et in spiritum sanctum dominum vivificantem qui ex patria filioque procedit. Žodis filioque reiškia ir sūnaus. Iš tėvo ir sūnaus kyla. Kuri kyla iš tėvo ir sūnaus? Karalingų renesanso laikais dėl politinių priežasčių kai kurie asmenys ėmė kaltinti rytų bažnyčią, kad ji išmetė iš tikėjimo išpažinimo šios žodžius, tiksliau lotyniškai vieną žodį – filioque. Pasak kaltintojų, rytų bažnyčios tikėjimo išpažinimas iškraipytas, tikėjimas iškraipytas, nes rytai sako, kad šventoji dvasia kyla tik iš tėvo, o vakarai tuo metu sako originalų tikėjimo išpažinimo tekstą, kad kyla iš tėvo ir sūnaus. Šiandien mes jau gerai žinome, kad tai lotyniškam tekste pridėta iš tėvo ir sūnaus, o ne graikiškam nuimta. Mes turime originalų graikišką tekstą ir galime tai moksliškai patvirtinti. Ir netgi žinome, kad ta frazė filioque, kad šventoji dvasia kyla ne tik iš tėvo, bet ir iš sūnaus, buvo pridėta 6 amžiuje Ispanijoje ir vėliau atėjo į Romą. Tais laikais tekstų mokslo nebuvo, teksto kritikos nebuvo ir būdų patikrinti vakaruose tikėjimo išpažinimo teksto kilmės nebuvo. Rytiečiai, rytuose mokslas tuo metu buvo išvystytas, jie puikiai žinojo rankraščių tradiciją ir žinojo, kad tikėjimo išpažinimo originalas šio žodžio neturi. Bet vakaruose
įsitikinimas, kad tai rytų bažnyčia pakeitė tikėjimo išpažinimą, buvo tokie gajai, kad netgi 15 amžiuje per susitikimą su katalikais ortodoksų vyskupas šventasis Morkus Efezietis turėjo prašyti katalikų, kad bent jau jie nekaltintų ortodoksų, jog jie pakeitė tikėjimo išpažinimą. Ir štai tada su imperijos genezė mes turime ir dvi, pirmiausiai politinės, naujojo vakarų Romos imperatoriaus pretenzijas. Pirma, tai pretenzija Donacija Konstantinį pagrindu vadintis Romos imperatoriumi, tuo tarpu, kai rytuose jau yra Romos imperatorius. Ir antroji pretenzija yra vadintis krikščioniško tikėjimo gynėjų, teigiant, kad būtent vakaruose buvo išsaugotas tikrasis tikėjimo išpažinimas ir tikrasis tikėjimas. Buvo ir daugybė kitų kaltinimų bei pretenzijų, bet paprastumo dėliai apsiribokime šiais dviem faktais. Bet Karolingų imperija atsirado 800 metais, o schizmai įvyko tik 1054 metais. Tokią padėtį galėtumėm paaiškinti tuo, kad ilgą laiką bažnyčiai, nors ar būdavo trumpų konfliktų, netgi 9 amžiui trumpam buvo nutrauktas eucharistinis bendravimas, bažnyčiai pavykdavo išlikti virš šitų visų politinių konfliktų. Bet politiniai konfliktai įsiveržė į religinę sferą, kai kilo diskusija dėl popiežiaus vaidmens bažnyčioje. Kaip jau buvo minėta, tuo metu bažnyčioje buvo nepriklausomi 5 centrai – Aleksandrijos bažnyčia, Jeruzalės bažnyčia, Antiochijos bažnyčia, Konstantinopolio bažnyčia, Romos bažnyčia. Klausimai buvo sprendžiami susirinkimų būdu, bet jau ilgą laiką kildavo konfliktai, kas turėtų vadovauti visai krikščionių bažnyčiai. Kylant Konstantinopolio miestui, Konstantinopolio patriarchas vis dažniau pats prisimdavo bažnyčios vadovo vaidmenį. Nuo 5 amžiaus jis netgi pradėjo save vadinti visuotiniu patriarchu ir stengtis vis labiau perimti bažnyčios valdymą. Lygiai taip pat Romos popiežius ilgą laiką bandė valdyti bažnyčią, bet iki Karolingų imperijos susiformavimo jis neturėjo net materialinių priemonių kažkaip tai parodyti valdžią kitiems vyskupams, kurie buvo galingoje rytų imperijoje. Dabar susiformavus Karolingų valstybei, popiežiui įgyjus stiprų politinį užnugarį ir pačiam užimant politinės pozicijas, musulmonams aršiai puolant Bizantiją atsirado galimybė bandyti konsoliduoti bažnyčios valdžią aplink save. Vakarų bažnyčioje ši popiežiaus pozicija kaip vienvaldžio centro vadovo buvo labai natūrali, nes tai buvo vienintelis apaštališkasis sostas vakarų bažnyčioje. Rytų bažnyčioje apaštališkųjų sostų buvo daug, dėl to vieno apaštališko sosto pretenzija valdyti visą krikščionių bažnyčią atrodė neįtikėtina. Ginčai bažnyčios hierarchų tarpe buvo toks įprastas dalykas paskutinius 200 bendros bažnyčios gyvavimo metų, kad 1054 metais Konstantinopolio patriarchui ir Romos patriarchui viens kitą atskyrus, daugybė metraštininkų net neminėjo šito įvykio, niekas jo nesureikšmino, daug kas galvoja, kad šis sutarimas greit baigsis ir nepalies paprastų žmonių. Viltis sužlugdė tik ketvirtasis kryžių žygis 1204 metais, kuomet Konstantinopolio miestas buvo nusiaubtas katalikų kryžiuočių riterių. Jis buvo sudegintas. Net ir paprastame liaudiškame lygmenyje ir politinėme lygmenyje vakarų krikščionis, vakariečiai, vakarų gyventojai apskritai tapo priešais. Rytų patriarchai konsolidavosi aplink Konstantinopolio patriarchą, palaikė Konstantinopolio poziciją ir visi senieji paštališkiai sostai liko rytų bažnyčioje, ortodoksų bažnyčioje, vakarų bažnyčioje, katalikų bažnyčioje,
liko tik vienas apaštališkasis sostas Romoje. Kaip oficialios schizmas priežastys, ekskomunikose, anatemose nurodomi nesutarimas dėl filioque, katalikų požiūrių šventoji dvasia kyla iš tėvo ir sūnaus, ortodoksų tik iš tėvo. Antroji priežastis buvo popiežiaus valdžia, katalikų požiūrių popiežius yra vienvaldis bažnyčios vadovas, regimoji bažnyčios galva, ortodoksų požiūrių jis tik vienas iš patriarchų. Taip pat tuo metu buvo nesutariama dėl komunijos teikimo skirtingais pavidalais. Ortodoksų bažnyčioje įteikiama raugintos duonos pavidalu, katalikų bažnyčioje neraugintos duonos ostijos pavidalu. Tiesa, dėl šio dalyko šiais laikais jau ginčių nebėra, bet jis tuo metu buvo aktualus. Ketvirtasis punktas buvo privalomas subdiakonų, diakonų ir kunigų celibatas. Ortodoksų bažnyčioje dvasininkai gali kurti šeimas, katalikų bažnyčioje tuo metu jau celibatas buvo privalomas. Ir buvo nesutarimas. Tiesa, dabar jau vėlgi dėl šito klausimo iš esmės būtų galima susitarti. Ir penktas klausimas, kuris irgi šiandien nebėra problemiškas, tai yra pilnos liturgijos šventimas gavėnios, dar vadinamo didžiojo pasninko šekiadieniais ir pasninkas šeštadienį. Turime omeny, kad rytuose egzistavo paprotys gavėnios šekiadieniais nešventinti Kristaus kūno ir kraujo, nešvesti pilnų šventų mišių. Iki mūsų dienų išliko aktualūs tik du pirminės sutarimai, kurie, kaip čia bandėme pabrėžti, turi irgi stiprią politinę prigimtį. Tai visų pirma, popiežiaus valdžios klausimas, o antra, tai klausimas dėl filioque, kuris nors yra dogminės teologijos klausimas, bet savo laiku buvo panaudotas kaip politinis argumentas. Dėkoju Jums uždėmesi, visi geriausi.